Good morning, Vietnam! Gerą rytą, žydrųjų ekrano gerbėjai. Ką, važiuoju miškais, laukais, moniais. Laukais. Prie keliukais. Lendu, krautis pakalėdot, biškį. Malku. Ir vešiu. Kedainis, tai nežinau, čia nu vienu žodžiu. Varau, susirankęs, reikės visokį mėšlą. Tai va. Ir varysim Kedainių čia nuo Radviliškio. Netolimas toks reisiukas, vietinis, priemestinis. Tai va. Ir tada, nežinau, šiam gal pavyks anksčiau darbus baigti, Kauno malkų parvešiu ir visio. Tokios kol kas dienos planas. Žmogelis eina. Čia važiuoju dabar pro Eurodės aš jums šituos kelius. Čia tokiais melynais bildėsiu. Iki pro ten va bokštas yra, pro ten galėjau įsivažinėti, bet įmečiau, kad gal man čia bus biškį greičiau, patogiau. Arčiau. Ir judam. Judam dabar. Įkyrę. Dabar žiūriu, kad ko iš priekio nestik, nes čia va mūsų kažkada sandėlys čia buvo, iš ten va traukė. Ten šito apsisukinėdam, o čia žiūri smėlis, tai gerai žegis. Lemba reikia įsijungti visas antiprasilidimus. Aina savo čia. Su balnu tai reikalų jau jaučiu būtų. Dabar tiltus greit susiblokavau, tai dabai ką. Smėlis. Išdegęs. Jau blemba biškį nulyja vakar vakare. Čia stovėjau pasikrovęs prie Kelmės. Nu, bet taip simboliškai, kaip kunigėlis. Per sekmadienio mišės pakrapė ir viskas. Skaityk, išvažinėjau vis tiek dulkių kamuoliai. Net uodų nenuplovė. Ai, buvo bendrai, važiavau biškį prie naujosios akmenės vakar. Taip užėjo, papuoliu į tokį debesį, nulyjo. Tai visai jau gerai. Bet šiaip žiauriai sausa, ne kažką. Tai va, daba. Čia tiesiai turėčiau išlysti kažkur. Ant to smėlio biškį taso. Tai va, tik tiek, kad reikės dabar pakalėdoti. Išluosim viską iš eilės, nes į biokūrą. O va, kaip ir baigi privažiuotą savo. Iš ten turi. Atvažiuodavom pro apžvalgos bokštą, jau esu. Jis čia vežiojas, rodės. Atrodo, čia taip keistai, kiek smėlio turėtų. Čia liktai eglynai tokie. Ai, nors čia visur smėlis. Nu, blemba jo, čia biškį. Padegęs smėliukas pieskas. Ta kiek atsimenu, buvo greideriuota. O, iškirik čia. Jo, iš ten va turėjau atvažiuoti, čia visai dabar gerai. Nu va, jau nusivažinėja bendrai čia. Čia visai bus liuks. Ką, pasiekiu sandėlį ir einam kalėdot. Su šlavina visą rankėt. Nu va. Ir eisim va taip, rankėdami visą šitą mėšlą. Čia va, suversta krūva. Reikės čia, kaži, kada kirsta, su mašina kirsta, tai blemba biški. Matau, jau yra va tokių karilgų. Tai jau bus ką veikt, kad gražiai pasidėliot.
Lembo šaltų, žinok, šiandien ryte atsikėliau. Plius 5. Buvo kelmiai. Eina šikt. Jau senai tai buvo, dabar čia taip išėjau be kurtkės. Šalta. Tai va. Susimetam šitą. Alksniukas čia jo, balta alksnė biški tokia. Čia matau tarkuota dar buvo. Lembo, žnyplių šiandien nesusitepiau, jau jaučiu kaip žlega jos. Reiks gal paskui supersitepti. Taip, žiūrim, ką turim. Vešio įmoniai, kuri katilinės tiekia paskui šitą, ne, šitą medieną, kaip sakyt, į katilinės paskui sučipsuoja ir veža tenai. Taip. Nu va, tokie biški per ilgi nervuoja. Neina jų. Nu kažkaip, jeigu ką paimsiu, aš kur kas išlinda ant priekabas, numesiu. Ten taip... Pofik. Paskui, aida, šiandien malkų į Kauną vešiu gal. Jeigu ten... Labai privačius kiemus, aišku, nelysim, bet galėsiu parodyti aš jums, kaip ten atrodo malkininkų darbas. Irgi ten smagu, sakau, kas hebra su malkom dirba mūsų, nu, iš miško vežysų, tai jau ten kiečiausių iš kiečiausių blembas su tais. Dar vis tiek žmonėm veži gražiai reikia, verkia, jeigu kas nors negražiai. Ar dar kažką sukrauta. Paskui ten vos ne į malkį nereik sudėti. Nu vienu žodžiu, ten sava virtuvė. Lemba tokia va nedapjauta viršūnė ir jinai man knysa protą. Šiaip tai trūksiu čia pasikraut, nes čia va reikės dabar surankėt visas, viską, kas palikta, reikės surankėt, tai va. Į čia žiūriu, jo, tarkuota, matau, va, buvo čipsai. Labai daug šiukšlių. Ai, čia va šakos buvo, tai jo. Vadinas jas susitarkavo į viskas. Į čia priputė pjūvenų kalną. Labai šūdas dirb, kai taip, nes va, kai vėjas pakeli, viską įveida, kaip kala. Nežinau, parašykit, ar patinka. Man tai, pažiūrėjau, asmeniškai patinka žiūrėt, kaip fiskaras, kaip kranas tas dirba, todėl aš jums ir filmuoju, rodau. Tai ar jums patinka daugiau, jeigu nori tų timelapsai visai gerai sueina? Ar va taip, online, kaip sakyti, tiesiogiai tie pasikrovimai, kaip atrodo. Nežinau, kaip jums įdomiau. Aišku, kaip matot, greičiai skirias, tai bile kiek.
Nes ant timelapse, ką ten mašina pasikrauti per 4 minutės. O čia jeigu malkas dar gražiai padėlioti, jeigu jos nelygios, va taip reikia tiesintis, tai ir valanda pilnas, jeigu krauna. Ir valanda gali trūkti, visaip čia būna. Tai va. Jeigu da makaronai kokie skersuojasi, va kaip va čia krašte, tie ploniukai negražiai sudėta, tai ir da daugiau gali pražaisti. Jeigu viskas ten va, kaip matot, žiūrėkit. Op. Suverčiam biškį, patiesinam. Tai gal visai gerai bus. O, visai neblogai čia galas. Sakė, čia kur vešiu, labai jau žiūri, kad būt gražiai pakrauta. Žiūrėt, tai žiūrėt, bet... Bet atatinkamai ir kubų tada nereik, kaip sakyt, būna. Žiūri ir kad pakrauta būt gražiai, bet ir kubus dar brauko. Jeigu ten, pavyzdžiui, kaip geriausia, tai kai yra priminėję nepriklausomi matuotojai. Jeigu šudinai sukrauni ir koeficiento gerą neduoda nieko, jeigu gražiai pakrauni, nu ir koeficientas normalus. O ne būna, kai kokias atvažiuo... Mes tik tiek duodam. Nu, blėt, jeigu tu ten duodi tik tiek, kabutėse, nu, tai aš ir krausiu tau tik tiek, kad atrodytų kaip tik tiek. Nu, lysk. Kas ten dabar nekimba kažkas man? Op, op, op. Kažkas ne to su tuo va. O. Įsmuko gyvatė. Nu, dar būna kraštą gražiai nusikrauni per vidurį. Kaip dievas duos, žinai. Kartais būna ir taip, kai skubi. Aišku, dar žiūrint, kaip, kokia įmonė, kaip ką, jeigu ten, pavyzdžiui, vis sąžiningai skaičiuoja viską, neįsidirbinė, tai gražiai ir krauni. Bet yra tokių klientų, kur kaip tu pakrauk viskas jam blogai, tai ir nesistengi gražiai krauti. Kaip ir minėjau. Bet jeigu žmonėm kokias malkas veži ar ką, tai jau stengiuosi, kad būtų gražiai. Be tų tarpų, be nieko. Čia mašina kirsta, bet man atrodo, čia žiemos kirtimo. Nes nei žievė krenta nieko, čia ant lauko pragulės, tai visai gerai čia. Dar palyginus ir dremba, krenta. Nu ką, vat čia prisižaisim. Kaukštelim prie sienas, pristumėm.
nu va, ir pasikrovau, skaityk vieną rungą, manau, kad visai gražiai. Gerai, sakyčiau, bus. Pasikalo, jeigu prie savęs dėsiu, paskui bus kokių išlindusių, kad nekliūtų čia į kraną. Ką, pavažiuoju ir kraunuosi tuos, tada nesąmonės. Tenai va, visas iš eilės rankijų. Arklių. Čia dar šakos molimai, toli sukištos. Ilgokai biškį užtrukau, kol per keli štabeliukus pasidėliojau biškį gražiau, tai kad būtų. Nu ir susidegina tas laikas, varau dabar įsikrausiu, tada kažką link Kauno. Bet jaučiu blemba kažkaip, kad Kaune atsidursiu ant kamščių, ko labiausiai nenoriu. Ką padarysi? Einu savo. Kad vartas priekabą ant šitų. Linguoju neblogai.
kažkur pagalys skydą daužosi girdžiu. Žiemą tai smagu būdada tokių kalniukų. Viską. Čia taip pasisiubuoji smagiai, smagiai. Čia jau įrodėsim šituos irgi kelius čia. Ne kartą jau važiavęs. Baisu, kad nevirstų. Baigiu kaip ir išbildėt, gerai. Hebra, judam tada. Čia man viskas vietai, galima sakyti, nebet daug lyko. Judam link Kėdainių, įsimesiu ir kažką. Link namų jau žiūrėsiu važiavimą. Čia sodyba bus, kaimo turizmo. Tai. Iški čia. Smėliukas padegęs tas prieka, bet tai žinokit, atrodo. Geriau nežiūrėti per vidurdėlis. Jūs va, pažiūrėkit, aš nežiūrėsiu. Nu, oda, jūs išnekės. Šaibas nepasirinkau geros į kalniuką. Ne, įtrauksiu. Be kalbėdamas, blemba, prisidarysi reikalų. Bet man atrodo, jau visio, turėtų būti čia išvažiavimus. Normalus kelias. Nu. Gerai, viskas, va, sankryža jau nebėra kur ir nukrysti ir ką prisidėti, judam. Nu va, ieškau kur nusukt. Nei kar nevažiavęs į Kėdainių aledromą reikia, man atrodo. Pagal visus pasakojimus. Koloną, jų poskį rodo gal 5 km. Nes nelabai žinau kur, bet lyg tai čia. Jo, nu va. Sakė, ženklų pristatyta, bet nekreip dėmesio ir važiuota. Kaip eismas draudžiamas, dar kažkas. Jo, važiuojam, žiūrim tada. Keliuku judėjęs. Čia išasfaltuota. Aš kažkada važiavau tai čia. Pasunį kartą važiavau tai čia, atsimenu, kiek buvo betonkė išdaužyta tokia. Liktai. Čipsiais užsiminėjo aledromus visus Lietuvoje čia susipirkė, įsinuomoja, nežinau, ką jie ten padarė. Sundėliuoja ten viską. Daug man tai. Na, tai sodininkų bendryje yra. Nežinau, kai stoju žiūrėti. Bet šiuplemba, neturėčiau kažkur labai užbrysti. Reikės iš sodų, kad žiūrėt, bulam išvažinė. Iš anksto nepažiūrėjau.
prisipažinsiu. Dabar tenka biškį bijoti. Gerai, stoju čia ant sankryžos, va čia žiūriu sunkvežimį priraižytą. Gal čia gali būti? Tuoj. Nu, tai užgribavau. Reiks suktis varyt atgal. Eina savo. Čia taip to laiko nelabai turiu. Varysiu čia atbulas, tada bandysiu apsisukinėti. Aš čia vietos tos yra. Reikės čia suktis, blemba. Tiek apkrautas. Pilnai. Nu, bandom, kas belieka. Ne, kaip sakyt, dabar ne ruduo. Tik tiek, kad ten grabė gan gili. Bet gal pavyks man čia. Turėtų pavykti bent platu. Gerai, kad toliau nevažiavau. Į grinai į sodus. Užklydau. Iškiai. Ne taip supratau, kaip kolega pasko ir kaip sakyt, va, aš bijau pat žemėlapį ir viskas. Tai tiek tai reikėjo. Lengva. Dabar dar lengvykė, bet gal kaip nors jinai palauks. Čia dar plus konteineriai, va matau, stovi. Lengva. Matau, oj. Va, mada. Biški kas lenda, spaudžia. Žasinėlis. Taigi aš ne šiaip savo čia įvažiavau, blembo. Nu, biški skambučiai čia trūkdė. Nu, tai yra dauliktai. Ale droma. Ten va pjūvenų kalnai. Nu jo, blemba, užblūdėjau į sodus. Tai gerai, kad laimingai, kad kelias platus buvo apsisukti. Tai da normaliai apsisukau ir išvažiavau. Varau dabar va tenai. Už tų pjūvenų kažkur turėčiau ir įsikrauti. Čia turbūt medieną susiveža, tada ją sučipsuoja ir į katilinės. Gabeno šildymui jūsų namų daugia būčių. Jo tūšės. Nu, tais laikais šitas objektas turėjo atrodyti spūdingai. Aerodromas. Dėsim dabar ant kapeikas ir reikės apsisukti. Gal ten yra apsisukimas iš šitą dabar taip. Bandau. Ai, ten va yra plačiau. Užkrauta. Jo, čia va reikia. Kaip sakytėt, ant kapeikytės ir viskas bus ok. Sausa, čia galima dabar ir drąsiai ir ant kraštų lipti. Čia va užtvėrė. Traktoriai pravažiuoja. Man per žemai. Op. Ir viskas. Žiūrėjom, biškė, va, pasižiūrėsit, kaip atrodo. Ten va, pradžia. Čia ilgas, ilgas tas takas, bilė kokio, nežinau, kiek čia kylai. Jis gal kokie bus, gal ir mažiau. Bet įspūdingas turėjo būti dalykas. Ten
Ažuolotė yra prie jos vienio atominis bunkeris, nu, kur atominis galutės saugoja. Bazė karinė buvusi. Ai, Šiauliuose čia va, kur vis krovus klausiau, kas tai pažiūrėjau Google Maps'ai rodo, kad ten yra irgi brandolinių galvučių saugyklo buvusi. Palei Šiaulių Zoknių oro uostą, logiška. Tai va, čia įmonė įsinomusi, čipsuojasi, malasi, vežasi ir tiekia katilinėm. Tai va, čia gerai, 90 galiai, tas valtas geras, duobių nėra, viskas liuks. Kur čia ilgumai jisai? Nu, gal net 3 km nusišnekėjau, bet apie 2 bus. Apie 2 kilus turėtų būti. Čia va, tik dabar tie krūmai dar išaugė, turbūt čia nei medžių nieko nebuvo senais gerais laikais. Čia visokių šonuose keliukų. Pažiūrėjau, Google Maps'is rodo. Tai va, Kėdainių aledromas. Ten tas keliukas tokiom kišenėm, tai ten turbūt orlaivis laikydavo kažką tokio. O čia dar racija sneka. Savivarčiai turbūt Kėdainiuose. Tai va, gerai, lėkiu į kitą miškelį, pasikraunu malkykių į Kauną ir viskas. Pro Kėdainius važiuoju čia, palei upelį. Stovi kažkoks poteris su fotiku ir fotkina, tik nesupratau. Ar visas mašinas, ar tik tai miškovežis. Jis liktai čia nufotino mane, greit nuleido, žiūri nuotrauką, ar čia koks milicininkas stebi, ar su diržais, be diržų. Tai va, kokių yra čia veikėjų. Gal tiesiog žmogus domisi. Šiaip spotidėjais, kaip jie vadina. Užsienį tai gan populiaru yra. Fotografuoja sunkvežimis. Įdomia technika ir taip toliau. Gal ir čia toks pat. Kėdainiuose vienas tiltas lykės. Tai kam šie aplink žiedus bilė kokie. Vienu žodžiu. Nugriuva visi tiltai. Dai šitas ne kokios kondicijas. Taip iš akies žiūrint. Iš lauko. Tai va. Varau palei Via Baltica. Į tokią trasą lysiu. Pasikrausim ir varysim. Valendam į trasą. Jau šitoj buvau gal trasoj prieš kokius 4 metus, gal daugiau. Čia dar su balnukai dirbau, būdavo. Iki čia tik davažiuodavom. Čia va šitoj sankryžėliai apsisukam ir iš ten mum atveždavo fiskarai. Bet jau kiek čia tekė būtais kartais. O dabar važiuom, pasižiūrėsim. Su fiskaru net nebuvau, man atrodo, čia įvažiavęs nei karto dar. Tai va. Sakė, varysiu kažkokį aikštelę rasiu, ar kažką tokio apsisuksiu ir pargrįšiu. Tai dabar, jeigu nesmelinai, tai manau visur gerai. Tai bent smelinuose dabar biški. Šiknos skilutė. Ruda. Čia apsiskymas geras. Nu, kaip ir sakiau, kažkada Kėdainių seniau tie miško keliai nepasižymėdavo iš gerosios pusės. Pastojusiais būdavo bėdų. Tai vadinama trasa. Toks va kelias miškininkų nutiestas per mišką. Ir vyksta medienos gabenimas į miško žmonės važiuojantį toliau šitais keliais. Jeigu kur beržo pamatysit, turėkit iš karto, kad nepralėkčiau, nepravažiuočiau. Va bus vėl į kokį sodą. Jausiu. Va, radau. Šitą, man atrodo. Jo. Šitas. Dar pasitikslinusiu, paskambinęs ir viskas. Bet man atrodo čia, tai ką, priekabą va ten stumėm.
ir varom. Susimesim tą medelį. Jo, dar pasitiksinsiu, tik tai, kad nebūtų kokio cirko man. Nu, tai ne ten buvo, žinokit. Reikėjo dar biškį pavažiuoti į kairę, pasukt va, į tokį keliuką. Nestebuklinga. Tai dabar varysiu, turiu ras, sakė kažkur. Kažkur štabelis turiu rasti. Čia pasikeitė viskas, ai va, matau. Varom, apsisuksim tada. Gerai, kad ten nesusukau. Varom, apsisuksim, pasikrausim šitą va. Medieną. Jo, čia va, graži papierka tokia. Vadinama. Va, sankryžėlė. Apsisukimui. Kaip čia geriau dabar daryt. Žiūrim. Kur čia geriau važiuot? Važiuot geriau yra. Op. A, gal čia va, įstumsiu. Priekaba ir viskas, ane? Kaip manot? Čia labai gerai padaryta, seniau taip nebūtų. Aišku, čia ne pirmi metai jau šitos trasos. Bet kiek atsimenu, tai čia būdavo varga vakarienė. Būdavo seniau. Nu kaip ir visio. Pasistačiau biškį, pasiskersavau, kad lengviau pasiekti būtų. Du rungus tik tai krausios. Nuo viršaus gražiai nuimsiu, susidėsiu šiaip čia va, gražiai lygi tokia papirka. Turėtų normaliai viskas būtų. Kaip kraštas įdomu. Jaučiu koja gali smykti. Labai jas gal toli nestumsiu. Nu, matysiu, jeigu smenga ar ką, pasidėsiu kokį pagaliuką įsitraukęs iš to štabelio. Ką, darbuojamės, ane?
kalba ir judesi. Įsimetėm gražiai lengvai. Dar babutės reikės pravažiuoti Kaune, tik kad blemba antradienio popietę pas mane. Reikės į kitą Kauno pusę blemba bildėti. Dabar yra pusė trijų, tai būsiu pusė keturių vietoj blemba, išsimesiu pusė penkių išvažinėti, tai jau man bus pusikišę. Neveronis ten visas tas kraštas. Biški šikna, pražaisiu daug laiko kamštį. Nelabai turi iš ko rinktis, aišku. Tai va. Ką? Judam tada. Įsikrovimą. Pažiūrėsiu, kaip ten seksis man. Einu savo degalinį, kurią 100 metų jau nestovėjau. Paliksiu prie kabėlę. Sumaunam pirštinės. Op. Orą atsijungiam. Instaliacija energijos. Atsijungiam. Kabinam, o, atšoko. Puikiai. Grįšiu iškart prisikabinsiu ir čia savaitgaliui pasiliksiu. Šiam savaitgaliui mašiną. Tai va. Ką, varom įsikrovimą. Puikiai čia vietą gerą gavau. Nereikėjo niekur kaišio giliau. Viso, šaunam. Nu, žinokit, viskas gerai, iškart žmogus pasakė, kad tu pykas be priekabos, nors ir taip nebuvau priekabos susikrovęs. Išsikrauti irgi nereikėjo pro laidus į malkinę, neužkliūdant razečių iškrauti. Sakyčiau labai gerai, ką dabar be 24. Tikiuosi, kam šiandien nebus ir parlėksiu namo. Anksti, tai va. Nu ką, visio, degaliniai, einu ilsėtis, savaitgalis man. Nebloga tokia savaitė gan buvo, darbinga, su nuotykiais kaip matėt, bet nieko labai tokio neįveikiamo. Tai va, palaikinkit, paklauskit, paprenumeruokit, būčiau už tai labai dėkingas, paremkit kontribį. Čia sakė kažkas komentaruose nerems, nes Ukrainos vėliava po video. Neremkit. Iš tokių ligonių gaila neimsit. Sergančių žmonių protiškai. Jo. Gerai. Čiau tada, iki chebra.